3. Varom. Sveiki, sveiki. Sveiki. Šiandien prasideda live transliacija ir kaip ir kalbėjome su Ernesta, darome apie intymumą. Ir bus labai įdomu išgirsti, kaip mano vyrai suprato intymumą, pasirodo ne taip. Ir kaip moteris suprato, čia bus įdomu. Tai ir susitikome, susivienodinti savokas ir išsiaiškinti, kaip kas supranta. Donatai, gal pradžiai prisistatyt, mano auditorija gal tavęs nepažįsta, tai trumpai. Trumpai, apie ką? Esu Donatas Kantakevičius, vyrai.eu kūrėjas ir mes kalbame apie vyrų stovyklas. Aš dirbu su vyrais, paskui metu darau ir moterų stovyklas. Tai labai įdomu pažinti moteris kitų kampų. O tave turbūt tavo auditorija labai gerai žino, tad Ernesta padeda kaip santykių ekspertė, aš pavadinsiu taip, Ernesta pakeitė ką tik tai savo pavardę, dabar Ernesta Neskulskytė. Taip, Neskulskytė. O Ernesta Tirgerytė. Jo, trigerius. Varau trigerius, viskas apie santykius ir būtent per tuos trigerius padedu labai nepatogiai, bet išeiti į geresnį santykį su savim, ar aišku su partneriu. Nes, taip sakant, geri dalykai gimsta per skausmą. Gerai. Jeigu turėsit klausimų, rašykite drąsiai, mes galbūt nespėsim dabar atsakyti, atsakysime daug vėliau, bet drąsiai visi rašykite iki vieno. O pagrindinis dabar dalykas darome taip. Mūsų vienas klausimas jums asmeniškai, kiekvienam. Kas jums yra intymumas? Atsakykite jūs dabar savo mintise. Taip, savo atsakykit, kaip galvojat, kas tai yra, nes mes su Donatu šiek tiek šnektelėję prieš tai, supratom, kad vyrai tai suvokia vienaip, o moteris visiškai kitaip. Tai gal tu ir pasidalink, ar ne, bet kaip vyko diskusija pas mus ir visą kitą. Vyko labai įdomi diskusija, nes iš tikrųjų vyrai suprato, kad intymumas tai yra susijusi su prisilietimais ir seksu. Va čia vyrų savoka paprasta, nes vyras yra loginis. Donatai, intymumas, tai aišku, tai žinai, suprantate, su žmona problemos, ten pas kitą su draugė problemos, pas trečią dar kažkokios problemos, nėra intymumo. Ką daryti? Ką daryti, kad vėl tie lovos reikalus susitvarkyti? O pasirodo, kai tu kalbi, intymumas truputėlį kitaip. Taip, tai vat moteris, kai jūs galvojate, ar ne, kas yra intymumas, tai dažniausiai, aš ar ne kiek dirbu su poromis, vat su vyrais ir moteris sako, aš noriu to saugumo iš vyro. Kas tas saugumas, tai reiškia intimi erdvė, kad vyras palaikytų erdvę, jai būti pažeidžiamai ir lieti savo emocijas. Donatai, žinai, moteris yra emocinės būtybės, čia vyram šiek tiek, nesuprantama. Ne visos, su kuo tu ten susidūręs, kad ne. Arba jau tam tikrą. Pas mane labai daug alfa moterų. Ai, tai ten, jo, alfa, tai ar ten galima moterį mane vadinti. Tai moteriai labai svarbu ir kaip sako intymumas, moteriai jau prasideda iš ryto. Kaip gal labas rytas, gal norėtum brangioji kavos, aš ten pabučiuosiu tave prieš išeinant, dieną tau parodysiu kažkokį dėmesį. Supranti, vat tas ryšys ir suvokimas, kad partneris yra šalia ir jinai gali būti, vienu žodžiu. Tai vadinasi rūpestis, taip, rūpintis, teisingai? Jo, ir kai vyrai sako vat apie tą intymumą, kurį tu kalbėjau, apie seksą, tai jie šiek tiek nesuvokia, kad jeigu jie nepadarys įdirbio intymumui dienos eigoje, vakare to gali ir nebūti. Kaip tada vyrui suprasti, nes mūsų kalbos skirtingos. Aš kalbu vieną kalbą, mano vyrai kalba kitą dar galbūt kalbą arba mano kalba, o tavo moteris kalba dar kitą kalbą. Ir kaip turi susišnekėti? Sėdė čia vyras ir moteris, ne? Arba moteris ir vyras, mes čia galim miksuotis. Arba žmona ir vyras ir žmona, ne? Ir jie kalba skirtingom kalbom. Ir kaip man tave suprasti? Tai įsivaizduok, kad, pavyzdžiui, koks nors konfliktas ar dar, ne, gal moteris sako, aš tau nerūpiu, ne, pas mus nėra to atvirumo, nes tą intimumą galima lygų sakyti ir atvirumas, pažeidžiamumas, gebėjimas, kaip pasakyti, kad dažniausiai žmonės iš tikrųjų ko trūksta porose, tai to atviro bendravimo, nes jie bijo pasirodyti silpniai, ypatingai vyrai. Jie net nesuvokia, apie ką čia supranti. Jeigu tu jiems dabar pasakysi, dabar turėsi... Ką reiškia atviras bendravimas? Pasakyti, kaip tu jautiesi, ko tu nori, ko tu norėtum, kaip tu norėtum, kad būtų ir eiti į diskusiją su partneriu ir sakyti, žiūrėk, man brangioji yra tokie dalykai, kurie galbūt norėtųsi šiek tiek kitaip. Nei per kaltinimus, kad tu kažko nedarai, o vyrai dažniausiai nutyli, atsiriboja, susikoncentruoja į darbą, sportą, meilužės ar dar kažkur, bet ateiti ir sakyti savo partneriui, aš noriu pasakyti, kas man šiuo metu sėdi galvoje. Aš norėčiau galbūt to ir to, tai gali būti ir apie tą patį intymumą lovoje arba apie dėmesio stoką, galbūt aš norėčiau iš tavęs daugiau palaikymo.
Ką tu apie tai manai? Ko tau iš manęs trūksta kaip moteriai, kad tu man galėtum tai suteikti? Va, kur prasideda tas tikrasis pažeidžiamumas, žinai. Tai čia yra pagal mūsų vyrišką logiką, tai vadinasi instrukcija. O taip. Įsivaizduokit, kad jūs turite skalbimo mašiną ir ten yra instrukcija. Aš taip kalbu, Vat žinai, žinai. atidaro dureles. Ne, jungite rozetę. Įjungite mygtuką, atidarykite čia, įpilkite čia, įdėkite čia. Įsiskalbi, malonumas, kvepia, gera. Žinai, aš galvoju, man reikia paruošti tokią instrukciją vyram. Nežinau, aš kai vedu konsultacijas vyram, aš kalbu labai struktūruotai ir duodu jiems instrukciją. Mes neturime instrukcijų, dėl to mes jūsų nesuprantam. Mes vyrai realiai moterų nesuprantam, nes mes neturime instrukcijos. Mes turime tokias instrukcijas, kurias prisirinkom per savo gyvenimą. Mamos instrukcija, tėčio instrukcija, buvusis draugės instrukcija, buvusi žmonos instrukcija, buvusių bla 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 kitų žmonių instrukcijos. Taip, kas instaliavo ką. Bet kokias realiai, jeigu... Kodėl šita diskusija yra labai gera? Dėl to, kad kai mes kalbam visi, ne mes dviesi kalbam, jūs su mumis kalbatės. Tai mes kalbame apie bendrą projektą, kaip mums tarpusavėje susišnekėti, kokia kalba, kokiu dažniu, ar rėkti, daužyti, o gal rami. Kokia instrukcija? O kai vyras girdi instrukciją, jis tiksliai žino, kaip reikia. Vyrui reikia, aš ką mokau moteris, jeigu jinai ateina su savo emocijom kažko nori, vyrui reikia tai išversti per veiksmą, kokio veiksmo tikiuosi iš vyro. Tada jam, aišku, ką aš dabar turiu daryti ir tada galvoju, ar aš tai noriu daryti, nenoriu. Veiksmą visada duoti. Kiekviena konfliktinė situacija ar trigeris, kuris man nepatinka, aš turiu pagalvoti, kokio veiksmo norėčiau iš vyro. Ir tada jau mano darbas, kaip aš ateisiu, to paprašysiu, ar gal aš tylėsiu, ignoruosiu, galvosiu, kad jis nuspės, ar per kaltinimus eisiu, bet jeigu išmoksiu paprašyti, man būtų fainai iš tavęs laukti tokio veiksmo, ką tu apie tai manai, galėtum, norėtum, jis sakys. Žinok, kiek vedu porų konsultacijų, faktiškai nebuvo ne vienos sesijos, kai ateina vyras ir moteris būtent susikalbėti, jie gyveno kokį 20-30 metų kartu, sako, ką? Pirmą kartą girdžiu. Todėl, kad tu girdi vyro kalbą ir tu aš išvertu, žinai, vieną kitam. Žinai, pakeisti į suvokiamą moters kalbą. Vertėjų būni, žinai, tokiu tarpu. Kai tu sudėlioji, dėl to ir gaunasi. Pavyzdžiui, aš kai dariu moterų stovyklas ir moteris kalba apie vyrus, aš verčiu į vyrų kalbą, ką vyrai norėtų pasakyti visom moterų, kad jūs išgirstų. O vyrai nori to iš tikrųjų? Skutai. O jiems tikrai to reikia? Paklauskit savo vyro. Taip. Ir dėl to mes nesusišnekam. Jo, gerai, gal einam prie klausimų. Tu sakei, turi klausimų, ar ne, kuriuos vyrukai buvo uždavę. Tai vienas iš pagrindinių klausimų, jiems intimumas tai yra meilė, seksas, apsikabinimai, prisilietimai ir to trūksta jiems. Realiai. Ir sako, moteris užsidaro, neapsikabink, atstok. Ir mes sako, nelindam. Nenori, nelys. Labai gerai. Neneiksiu, kad intimumas ir moterim tai yra, bet tai yra viena iš dalių. Tai dabar klausimas, o tai ką jie daro, kai jie nori ten to intimumo ir to paties sekso, apsikabinimų? Ką dažniausiai kokia yra automatinė vyrų reakcija? Kaip jie to paprašo ar informuoja moterį, kad nori? Jeigu jis įsižydžia, jis įsijungia iš vyro į berniuką ir tada jis reikalauja kaip mamos. Mama duok. Jeigu ne, o jinai sako, ką tu čia tai tu pats ten kažką. Tai tada, bet tu suvoki, kad čia yra pasiekmė. Ką daryti? Reikia duoti dabar instrukciją ar kažkokį tipsą, kad žiūrintis vyrai išsineštų, kaip reikia prieiti prie moters. Ar tau yra tu iš savo patirties? Tai ką reikia daryti, jeigu vyras kažko nori iš moters, trūksta dėmesio, trūksta apsikabinimų? Ką daryti? Nusimti visus tas vaikiškas iliuzijas, nusimti vaikiškas visas nuoskaudas ir suvokti, kad tu turi kalbėti kitą kalbą. Ir tiesiog pagalvoju, palauk, jeigu aš būčiau vyras, tu užduodi durną tokį klausimą, nors atrodo tu vyras, o šalia tavęs moteris, kokį turėtų užduoti klausimą jai, kad jinai man atsakytų taip, kaip aš noriu, kad jinai išgirstų. Ir aš išgirsiu, ir jinai išgirstų, ką tu nori pasakyti. Nes tuo momentu, jeigu man skauda šį varšą, tu man nuskraudyti, kur tai veda? Nieko. Čia vėl ir tos pačios komunikacijos moko, kur bus tuinimas, kaltinimas, jeigu žmogus iš karto pokalbyje pajaus puolimą, jau iš karto užsiblokuos. Bet čia yra... Tai ką daryti? Problema yra, ne gal reikėtų istoriją lysti. Mūsų mokino mamos, dauguma vyrų, ne? Mokyklose mūsų mokino kas? Moterys. Mokytos, moteris, ir mes jų realiai pasąmonė nekenčiame. Ir mes su jom norim kovoti, laimėti. Kaip tokių aiškintojų, mokytojų, kuriuos žino geriau, kaip tau reikia, ne?
Ir jos, kai išjungia mamą arba mokytoją ir eina, sako, aš žmona, tada vyras grįžta į aš vyras ir mes kalbam vieną kalbą. Pasakyk, ko vyrui reikia iš moters, kad jisai pasijaustų, kad jau jie yra tame lygiai ir jau jis galėtų pradėti komunikaciją. Ne iš berniuko pozicijos. Nu, bet, pavyzdžiui, ko vyrui tada reikia iš moters? Labai grįžti į instrukciją. Instrukcija parašyta, jeigu vyras nesupranta manęs arba jis pradeda psichuoti, nurimti ir sakyti, klausyk, kas atsitiko. Nurimti. Kitaip sakant, atsigręžti į, nu čia yra normali komunikacija, realiai, atsigręžti į partnerį ir sakyti, noriu išgirsti, kas yra, ne? Va, du padeliai yra. Kai du padeliai kalba viena kalba, nėra dėl ko įrodinėti, kad aš, už tave stipresnis, arba tu už mane stipresnė. Ne? Mes kalbam vieną kalbą ir mes tada susišnekam, bet mes turime plius instrukciją, nes gali būti neteisingas vertimas. Žinai, bet ar aš ką galvoju apie tą instrukciją, ne? Nu taip mes struktūruotai kalbam. Bet kiekvienas vyras gali būti skirtingas. Nu, kaip ir moteris. Tai įsivaizduok, atėję į santykius žmonės turi pirmiausia taip supažindinti save su partneriu su savimi, kad aš sakyčiau, žiūrėk, man kaip moteriai gal ten norėtųsi, kad kitą kartą tu ten mane apkabintum, kai aš ten gal kažką ar dar, o kitas sakys, man to nereikia. Supranti, ir tos instrukcijos gali būti skirtingos. Kaip svarbu žmonėms išaiškinti, kas aš per žmogus. Išaiškinti savo poreikius ir supažindinti, kitaip sakant, įteikti savo instrukciją, tu ateini duodi savo, mes pasiskaitom, aha, gal man taip ir tinka, tai ką tu čia nori, kokie tavo poreikiai, kaip tu į tai žiūri, bandom, einam per susitarimus. Labai paprasta, nusinuoginti. Kitaip sakant, eiti pažeidžiamumą, ne? Mes grįžtume prie, mes su tavim sėdime ne kartu ir aš sakau, aš esu iš tikrųjų toksai, nors aš tau 3 mėnesius rodžiau daug geresnę versiją, negu iš tikrųjų esu. Pripažinsti, kad tu nesi tobulas, tu pripažįsti, kad tu tam tikrose dalykuose nemoku kalbėti, pavyzdžiui, su žmona, ar ne? Arba nemoku kalbėti su moterim. Ir tu supranti, pripažinti. Bet vyrui tai yra tarsi ego, ne? Va, tipo, kaip aš galiu pripažinti, kad klydau. Čia ne tik vyrui, čia abiem. Nu, jo, moterim gal dar ne labiau. Bet tai čia yra, iš kur tai ateina? Iš brandos, sąmoningumo, bet pripažinti savo, kad galiu būti silpnas, klysti ir kažko nežinoti. Mes nematėme to, mūsų niekas to neišmokino. Mes mokykloje matėme ką? Ką mūsų moteris mokykloje mokino? Paklusk. Atsistot, ateiti į klasę, gausi dabar velnių, blogai, sės 2. Ir ką berniukas, kai gauna sės 2, tas pats vyras. Va dabar sėdži, Donatai, sės 2. Nu, tai bus. Aš nieko nedarysiu. Čia prieš vyrą prigimtį. Aš nieko nebedarysiu. Aš dabar savaitę užsišiksiu ir nieko nedarysiu. Va, aš to atkeršysiu. Ir prasideda tie žaidimai, nekalbadieniai, išgėrimai, durniavimai ir psikai visi. Ir tai yra normalus gyvenimas. O tai svarbiausia, kad tai yra normalu. Žinai. Nes mes, netgi čia visuomenė, daug kur visi stengiamės parodyti iš geresnės pusės, negu iš tikrųjų esame. Va dabar iš karto prisiminiau klausimą, viena moteris buvo uždavusi su šita tema. Elementari situacija, jinai yra išsiskyrus, eina į pasimatymus, ar ne, sako, aš kai ateinu į pasimatymą ir man patinka vyras, nu aš jau matau, kad man rezonuoja, sako, aš bandau būti, rodau savo tą gražiąją pusę, ten gražiai bendrauju ir sako, jiem visiškai yra neįdomu, bet sako, kai aš ateinu ir man neįdomus tas vyras, aš esu savimi, sako, jie puola kaip bitės prie medaus. Kodėl taip yra? Kas čia yra? Čia yra labai normalus dalykas. Papasakok iš vyro pozicijos. Kai berniukas yra atstumtas, nes vėl, matai, grįžtume vėl tą patį. Nu, viskas pareina iš to. Kada berniukai labiausiai nori mamos dėmesio? Kai jie yra atstumti. Ir tada, jinai nekapė dėmesio, tai aš pasirodo netoks svarbus, aš netoks kietas, tai palauk, aš raumenis turiu, aš turiu babkių, žiūrėklas, automobilį. Ir aš nekietas? Aš to įrodysiu. Manęs nenori, žiūrėk, dėmesio nerodo. Čia yra psichologinė provokacija, labai jinai ateina, paeik iš čia. Kaip gauna deficito ir pamato, kad nesuinteresuotas vyras nori užkovoti. Beje, tai yra moteris narcizė, nuostabi moteris narcizė, kuri ateina. Nesimėti tik tai žodžiais drama. Nuostabi moteris narcizė, kodėl aš myliu narcizus? Todėl, kad narcizai mane, jūs visus iki vieno mokina ko? Mylėti save. Taip. Viskas. Jeigu tu esi šalia jo, tada vadinasi nepakankamai save myli ir iš čia. Tu nemyli savęs, kai mylėsi save, paskambink. Va čia ir atsakymas. Tai kitaip sakant, vyrai vis tiek yra medžiotojai ir jie nori to grobio, kuris bėga nuo jo.
aš gal žinai, aš vakar labai daug mačiau ir man toks suvokimas atėjo, kad realiai mes esame visi aktoriai šito žaidimo, šito pasaulio žaidimo aktoriai. Ir ateini prie žmogaus, tu nuskanuoji jo info ir tu įjungi ir kalbi tai, ko jam reikia išgirsti, arba tai, ko jis nenori išmokti ir tu mokini tai, kad tu išmokti. Nežiūrėk, su vienu žmogum tu netgi energetiškai vienaip jautiesi, kitaip ir natūraliai. Ir mes, aš, pavyzdžiui, mokinu ją, jinai mane, ir va taip, paskui nueinu su kitu žmogu mane mokina tą, jisai įjungia tai, ko tau reikia išgirsti. Ir jeigu tave atsime visi žmonės, reiškia, reiškia, tu nemyli savęs, negerbi savęs, reiškia, tu nesi savo svarbus. Kaip tu toleruoji tokį elgesį ir priimi iš vis, kaip nėra filtrų. Tada aš tau atiduosiu viską, šitą kavą, ir šitą, ir dar šitą atiduosiu, ir šitą atiduosiu, va ir šitą atiduosiu, tai mylėk mane. Ir tada, žinai, ir va čia ir gaunasi istorijos, kad tu atiduodi viską ir aš vadariu vieną šitą tokią video, gal matėte, eketėje sėdžiu ir sakau, pagrindinis gyvenimo taisyklė yra va, mantra, indiška, aš pats svarbiausias. Viskas. Uždėkit širdelės, jeigu kažkam rezonuoja, parodykit, kad yra gyvų čia šitam bairė. Šitas yra ne amerikietiškas bairis, čia ne Amerika, o iš tikrųjų iš Indijos yra atėję. Čia iš tikrųjų medituoja ir sako, aš svarbiausias. Galit pabandyti. Pajausit tikrai labai stiprią galią, kaip jūs svarbus tarsi savo asmeniškai. Jo, iš tikrųjų, tas santykis su savimi ir pirmiausia susitvarkyti su savim. Nu, davai, duok dar kokių klausimų. Dar vienas klausimas. Vyrai sako, kodėl moteris, kai užsišika, nu čia taip ir nefiltruoja, kai užsišika, prasideda nekalbadieniai ir ką daryti, kad nekalbadienį sustabdyti. Vėl instrukcijos nori. Ir sako, mes nerandam instrukcijos, duokit mums instrukciją. Nėra. Sako, bandžiau tai, neveikia. Ta neveikia. Dovanas neveikia. Pasirodo, kažko reikia daugiau ir jie neranda. Na, va čia irgi reikia žiūrėti prieš istoriją, kiek jie kalbasi. Dabar klausimas, tada reikia suprasti vyrų, o dėl ko, kad žinai, jinai užsišiko? Nes kažko negavo. O kaip jinai paprašė to, ko norėjo? Jinai neprašė, jinai reikalavo. Aš kadangi žinau, kuris vyras uždavė tą klausimą ir kurie diskutavo vyrai, tai tiesiog žinau. Tai dabar aš atsakysiu tau iš vyriškos pozicijos, ne, vat... Moteris turi automatinę elgesio modelį, kad jeigu kažko noriu, aš neeinu, prašau ir informuoju partnerį. Aš norėčiau, aš galiu norėti ir į Marsą išskristi, ką tu apie tai manai, ir galėtų mane ten nugabenti. Jinai kažko užsinorėjo, kitaip sakant, turėjo kažkokį poreikį, nemoka to ištransliuoti, nes mokykloje nemokė, pas tėvus nematė ir jinai, kaip pasakyti, nepakaltinama, nemoka. Jinai žino kelią, kaip kiti daro, reikalauti, pykti, atsiriboti, bausti tyla ir vyras nesupranta, nes pagal jo logiką, jeigu tau kažkas bus negerai ateis ir paprašysi, ne? Būtent. Dėl to šitoje vietoje labai pasiūlyčiau šitam ir kitiem vyram, kurie susiduria su tokia situacija, brėžti ribą savo, kad, žiūrėk, aš esu pasiruošęs dėl tavęs padaryti ir išklausyti, ką tu nori, bet jeigu tu neprašysi, prašau, tada, va čia jau riba, kad tada, aš netoleruosiu nekalbadienių, ar bandymų nuspėti, šaudyti, ar tau čia gėlių, ar kelionė, ar ko tu ten nori. Nes tu neįsivaizduoji, Donatai, yra praktiškai visi ateina su ta pačia situacija, vyrai, aš jaučiuosi neįvertintas, nes ten stengiuosi ir vis tiek jai neįtiksi, o moteris, jis tiek manęs nemyli. O ko tu nori, sakau, kaip tu jam pasakai, čia savaime suprantama, ar paprašai, dar geriau prašyti? Jis privalo. Kas aš čia būtų? Taip, Bet čia yra kita medalio pusė, mes kai dirbom su vyrais ir aš, pavyzdžiui, vyrams užduodu vieną klausimą. Kai jūs sutikot savo moterį, ar jūs užbrėžėte ribas? Bet kur jūs yra jūsų ribos? Susitarimai gal net, ne kaip mes dilinsim santykius. Jo, ir kas įdomiausia, kai ateina moteris santykius, pas jūs yra genetiškai turbūt įdėta, jūs iškart sako, jeigu tai bus, ten pakelsi ranką, skyrybos, ne? Viskas aišku, vyras žino ribas. O vyras sako, žinai, kaip berniukas sako, mama, ašgi viską padarysiu, kad paprašysiu. Aš neturiu ribų. Ir parodysiu, kaip galima su manimi elgtis. Tai čia mes kalbam ne apie visus vyrus, aš kalbu, kad pas visus vyrus iš mokyklos ir iš vaikystės ir labai šita programa išlenda. Labai pas daug mumą vyrus, kiek tenka matyti, nesvarbu verslo vyrai, kompanijų, ne kompanijų vyrai. Išlenda šitas dalykas pas visus anksčiau ir vėliau. Nes atsiranda tam tikro tipo moteris ir šitas trigeris
Tai bet jis irgi nemoka, ar ne, brėžti ribų. Čia gal net dabar tas brėžti ribų jau yra kaip, jau toks antrinis. Tai vad pirmiausia atėjus į santykius ir net nebūtinai atėjus. Dabar, jeigu ir gyvenat 5, 10, 15 metų, sėskite. Instrukcija. Taip, ir duokim vienas kitam instrukciją, ką galime susitarti santykius. Ir tai turi būti labai dažnai, kaip būna, moteris sako, bet mes susitarėm ir jis nedaro. Jis pamiršo. Dar pasakysiu dalyką. Tai galbūt nebuvo susitarimas. Nežinai, jinai, bus taip, vyras kažką, aha, ne. Čia turi būti, kad aš norėčiau taip ir taip, ką tu manai, kaip tau tiktų, ką susitarėme. Kaip, kad abiem tai būtų komfortiška ir kai vyras pasakys jau iš savo, žinai, tai jis ir atsakys už savo tą bazarą ir laikysis to, kas bus išėję iš jo susitarimas. Taip, kad ten nebuvo susitarimo, ten jinai tik išrėkė greičiausiai per kokius kaltinimus ir sako, kad susitarė. Susitarimas yra tada, kai mes, labai toks įdomus gyvenimo etapas kiekvieno žmogus yra, kai mes einame dirbti į kompaniją, ne? Bet kur, bet kokias pozicijas, neturi reikšmės. Ten yra instrukcijos, ten yra pareigybės ir planai, pasiekimai, ir jeigu to nepadarysi, kas bus? Labai visiems aišku. Aišku, dabar atėjant santykius. Dabar žiūrėk, pažiūrėkime. Padarysi ar ne? Žiūrėk, tarkim, įsivaizduok, dvi įmonės susitiko, nesusitarti, pasižiūrėti ar pasirašys sutartį. Klausim, kokios jūsų sąlygos, kokios mūsų. Dabar įsivaizduok, vyras ir moteris atėjo į santykius, kokios jūsų sąlygos, tai tarsi poreikiai. Bet mes, kokie jūsų poreikiai, net nekalbam. Ne, nesakysiu, tu turėsi nuspėti. Ai, davai, einam į santykius. Bet žinok, kai kurie vyrai, jie neturi poreikių, nes jų tikslas yra pamatė moterį, nori tos moters ir jam taisyklės, pamiršų tas ribos. Tas draugelį, tas išmėlė, viskas gerai, viskas bus, pamatys. Ir paskui praeina 3 metų, Donata, tu buvai teisus. Iš dalies jisai, aš suprantu tą pradžią, kai ten jau žinai, viskas dzina ir tu turi iliuziją, kad viskas bus faina, bet kažkokiam etape tiesiog reikia pagauti, čia yra gal tas sąmoningumas, kažkokia saviugda, domėjimasis. Tiesiog jau ateiname į etapą, kai reikia sėsti ir tada jau kalbėti apie tai, ką mes čia darome. Ar mes vienodai matome santykius? Kiek yra klausimų, čia vis sulaukiu. Vyras ten daro tą ir tą, važiuoja kur nors. Ar tai normalu? Bet tai jūs nesusivienodinot. Koks jo požiūris į santykius, kokios ribos, kokios tavo ir jeigu mums netitinka, tai tada neikime santykius. Vyrui reikalinga erdvė. Ne, čia tai faktiškai. Viena iš pagrindinių, galiu pasakyti, instrukcijų dalių turėtų būti vyro laikas ir vyro erdvė asmeniškai vyriškim dalykam, kur moteris iš vis neturėtų kištis. Vat labai paprastai pasakysiu vyriškai. O jūs norit o tai ten ilgai būsit, tai jūs ten grįšit. Jie su vyrais išvaro tiesiog, jam reikia išsikrauti viską, įsidaužyti, išrėkti, išsišnekėti, ten galbūt įliūlį kažkam, nesvarbu, ką ten prisidarys. Bet jie grįš, aš ramus, pasiruošęs pokalbėms, dabar mes galim kalbėti. Ir kai moteris dovanojo, tą kaip pasakyti, nekontroliavo, davė laisvę santykiuose būti tau pačiam su savimi, jis pareis su dėkingumu ir tada duos moterim tą jų norimą intimumą, sakys, kaip tu dabar. Nes tu žinai, ateisi, sakysi, ne tu, bet kokia nors moteris, ne? O tai kodėl tu nekalbi? Tu vėl tyli, tai viskas, tai yra skryba. O ten pasitam, verda šūdai tokia, jis užmušiu, bet ką, būk gerai, man reikia vyrų, kad man išsitaškyti ir man viskas būtų gerai. Bet kaip gerai, kad tu tai sakai, čia žinok reikia. Bet tu pakalbėk ir tada. Ai, tu nori žinoti, kaip aš jaučiuosi. Aš tai tau parodysiu, kaip aš jaučiuosi. Bet tai tada gerai, kaip moteriai žinoti, kas pas tave viduje daros. Tai tada informuok, sakyk, man reikia šiek tiek laiko, gal už poros valandų. Kai vyras jau ten tylė, jau pasi ir matai, kad jau pasi viskas virgo. Pirma moteris taisyklė, apsaugok save jum turėtų. Aha, tiesiog atsitraukti? Klausyk, man atrodo, kad tau reikėtų susitikti su vyrais, pasišnekėti ir įsiaiškinti daug reikalų, nes matau, kad tu čia nesąmongai pridarysi. Išvaris, grįžta. O kur nueiti, vyrų stovyklos, o ne? Stovyklos, kitų, su bet kokiu vyru netgi, bet kokį vyrą. Į vyrišką erdvę vyram, kaip moterims yra svarbu būti, atkurti ir tą moterišką energiją tarp moterų, nes yra dalykų, kur nereikia, ten vyram verkti, ten su savo tom emocijom, moteris, tegu taškus emocijas tarp moterų, bet ir vyram svarbu pabūti su vyrais, kad ten jie savo toj terpėj įsikrovė, grįžo, dabar aš galiu kalbėti. Bet vyras irgi turėtų įsivesti instrukciją. Jeigu man jau labai blogai, aš turiu išmokti, pasakyti, man antiek blogai, jeigu tu mane paliesi, gali būti aš ištaškysiu. Tai jis turėtų paprašyti jos. Per prašymą aš labai norėčiau, kad dabar gal, noriu erdvės, kai būsiu pasiruošęs pareisiu. Informuoju. Man blogai, arba žinutė.
Tai blogai, aš išvarau ten susitvarkysiu, grįšiu. Nes kitaip, jeigu iš namų erdvėje tai padarys jisai. Tai ką moteris, žiūrėk, jeigu vyras ant moteris labai reikia, ten, kas ir vyksta standartiškai, ne? Konfliktai, visi purvas, kaip moteris jaučiasi. Nu, viskas priima savo. Grįžtume prie temos, intimumas, pažeidžiamumas ir nebelieka. Dabar žiūrėk, dar ką pasakysiu. Bet kaip dažnai, jeigu vyras neinformuoja, kad jis nori atsitraukti dėl savęs, moteris tai priima, kad tai dėl jos, kad jis nuo jos bėga. Nuo jos, ar tai įsivaizduoja, nes, pavyzdžiui, jeigu jisai nuėjo kažkur moteris, jau manęs nebemyli, laiko kartu neleidžia. Vyrai, jūs turite informuoti moterį, kad tai ne apie tave ir ne apie mūsų santykius, tiesiog man dabar reikia erdvės pačiam su savim. Esmė tame, kad moteris jau įsiveskit tokią pagrindinę savo taisyklę. Jeigu matot, kad jau sprogimas, saugokit save. Eikit, rūpinkite savo reikalais ir eikit, užsiimkit savo reikalais ir palikit tos vyrus ramybėje. Jisai grįž, jisai įsitaškys, grįž ir kalbės. Bet jeigu jūs norit atominės bombos, tai kaip ir jums būna blogai. Ir mes, o tai kas susitiko, ir lendam. Ir tada moteris, tu nori, žinok, kaip... Ne, palauk, blogesnė versija, kai vyras neina, tyli ir jinai gyva, taip, kada tu paklausai ir tada, wow, su savo emocijom. Bet mes turime išmokti komunikuoti, o tam, kad komunikuoti vėl, instrukcija. Mes vyrai neturim, netgi savo kartais instrukcijų vyriškų. Ne visi turi, tikrai. Ai, o gal pažiūrim kokį klausimėlį? Pažiūrėk, ką tu. Žiūrėsim, ką... Įdomu, ką moteris, man moterų klausimai, nes mes čia apie vyrus. Ai, žinai, aš kol čia ieškau, prisiminiau vieną klausimą, bet vyram, atsakyk. Moteris parašė, čia būtent apie tą intimumą, jau apie lovos reikalus. Kodėl vyras aiškiai nekalba, ko jisai norėtų? Bijo. Jis bijo pasirodyti, kad jisai net, žiūrėk, kai ateina santykis, noriu sakyti, aš labai patyręs, aš žinau, kaip tai padaryti. Ir dabar pripažink, kad tu nemokė. Tai kaip tada, ką daryti? Kaip sunku vyru, o vyrui šitą pereiti ribą, tai čia... Bet čia kaip ne moters problema, O iš tikrųjų, ateini į santykius, sutinki moterį, ne? Vat sėdi du partneriai, susitiko, nori eiti link lovos reikalų ir sako, klausyk, ar gali man padėti? Aš to negaliu, man tai yra tabu ir šitą neperlipu. Kiek vyru gali taip sakyti? Ir moteris sako, klausyk, o aš niekada nesubandžiusiu tai, aš neskleidžiu savyje tai ir nežinau, ką tai reiškia tai. Ar gali man padėti? Viskas. Ir problemas nėra. Ir jie taip ir turėtų būti. Bet čia žiūrėk, yra ėjimas į didžiulį pažeidžiamumą, o nuo to reikia pradėti. Bijo pasirodyti silpni. Ištraukit visus pažeidžiamumus ir sutvarkykit. Per 1 metus tikslas. Įsikeliu visas vietas, kur esu pažeidžiamas ir tiesiog leidžiu tai ištaisyti. Bet žinai, kiek mūsų šiuolaikinių vyrų... Žmonės nemoka kalbėtis, nėra išmokinti kalbėtis, teisingai visi kaip laukiniai vienas kitą tik kaltina. Taip. Reikia suvokti, kad iš vis kaltų nėra šitame pasaulyje. Aš visada sakau, kad jeigu mes jaučiamės, kartais mes šnekam nesąmonės, ir aš, ir kiti, tas kažkas kaltas. Bet paskui, kai grįžt, emocijos nuslūksta, ir analizuoji savo elgesio modelį, tu suvoki, kad tu pats esi kaltas, nes tu neišgirdai žmogaus, neuždavai teisingų klausimų, neįsinagrinėjai, nes kai yra emociniai šuoliai, čia nemanoma nieko spręsti. Kaip mes galime žinoti? Mes dabar kalbam adekvačiai, ne? Čia vėdas ir pabaig. O jeigu būtume neadekvačiai kalbėtume, pyktumėmės, aš įrodinėčiau, kad vyrai tokie, jūs visus moteris tokios, o jūs vyrai kiaulė ir diskutuok, čia podcast'ą toksai būtų. Kur mes nueisim? Aš žinau, mes įsitaškytume čia, aš už vyrus, o jūs nieko nesuprantat, o jūs mūsų nesuprantat. O gerai, tai ką darom, kad suprastume? Bet žinai, čia vienas vyras sako, nuėjau į pasimatymą ir moteris sako, aš tai mėgstu pasipykti ir norėsiu pasikapoti. Todėl, kad jie reikalingos emocijos. Iškrova, sako. Jinai rodo, kad man reikės ir mano psichologas. Galvok, žinai, tinka tavo netinka. Tinka, netinka ir čia tavo pasirinkimas ir nieko daugiau. Nėra atvirumo. Aš sakau, kai mes išmoksime kalbėti atvirai visoje visuomeniai, o pas mus Lietuvoje, kodėl, aš pasakysiu paprastą dalyką, kodėl Lietuvos moteris renkasi užsieniečius? Kaip man? Aš manau, kad mūsų lietuviai tokie ganėtinai konservatyvūs, visiškai nekalbėti. Dėl pinigų, nes jie turi pinigų. Čia kitas, bet jie, žiūrėk, net užtenka nuvažiuoti į užsienį ir pasižiūrėk, koks bendravimas. Eina, kalbasi, atlapaširdžiai, lengviau bendrauti, o pas mus,
Nu, žinai, Kaip čia uždarumas. išdurti, tai aš gau, šitą išdurs, šitas apgaus, šitas apgaus. Bet tai žinau, koks mūsų kultūrinis paveldas, o iš kur mes esame atėję ir didžioji dalis ant to ir pastatyti. Nu. Tai istorija mūsų tokia, kokia be būtų. Tarybinis laikotarpis mums davė labai blogą dalyką. Tai yra, mes nustojame komunikuoti ir mes išmokome viens kitą bijot ir mes galvom, kada jisai man ištrauks peilį. Visą laiką laukiam kažko blogo ateinant ir galvo, čia negali būti. Ir ant įtarumo prasideda netgi ir santykiai, nes čia greičiausiai kažkas to nutiks ir tu negali net įsivaizduok, jeigu tu savo pasakytum tokį dalyką, aš priimu visas blogas situacijas, nes aš noriu pažinti tai save. Iš kitos kampų pasižiūrėti. Vat jis mane išdūrė. Ką aš išmokau? Ten apgavom pinigų. Ką aš išmokau? Šitą išdūrė ir ten permėgus su mano ten geriausiu draugu. Ką išmokau? Ir vėl meilė savo, pagarba savo, Kaip pamokas pasiimti, vat būtent tas situacijas. Kaip pamokas. Taip. Ne kaip kaltinimą, ne kaip priešų ieškojimą, ne visas pasaulis kaltas, čia aš užsidvėlava. Ir mes visi tai turime. Mažiau, daugiau, visi. Tik tai vieni gal labiau pradirbė tą klausimą, kiti mažiau. Bet kai mes išmokom komunikuoti, mes įsprendžiam visas problemas savo. Nes mes esame netobuli. Nei aš, nei Ernesta, nei vienas iš jūsų nesate tobulas ir tai yra faktas. Bet... Reikia mokytis, tam reikia žinių, aš būtent tą ir darau. Mokau, kaip komunikuoti, pati atradau, žinai, va tuos principus, taikau savo santykiuose ir yra nuostabus rezultatai. Ir iš tų pačių klientų, kurie sako, fantastika, jeigu mes tai būtumėm žinoję anksčiau. Būtent tos nesmurtinės komunikacijos, kaip kalbėti per aš, kito nekaltinant, tik informuojant, kaip man atrodo ir klausant partnerio, o ką tu. O kas yra smurtinė komunikacija? Nu tai va tai yra smurtinė. Tu, absoliutinimai, visada, niekada. Arba vertinimai, kad aš iškart pasakiau, pavyzdžiui, tu tinginys koks nors, ne? O vyras gal palauk. Aš einu, uždirbu pinigų, ką aš pagulėti nebegaliu. Bet tai yra jos vertinimas iš jos perspektyvos, kad kai matau tave gulinti, man sukyla pyktis tinginiu. Ir čia greičiausiai yra žmonos kažką iš vaikystės, gal ten mama ant tėvo pastoviai sakė, kad jis ten toks. Visą laiką partneriai atitiks pagal jų vaikystės. Žinai, moteris pasiims greičiausiai vyrą, bent jau pirmieji santykiai, tai tikrai pradirbti su tėčiu. Ir jis ją trigerins, supranti, ir primins iš vaikystės tam tikrus dalykus, o vyrukai dažniausiai pasirenka moterį, kad pradirbti su mama kažką. Taip. Vaiko pozicija ir taip toliau ten jau keičiasi. Aš sakau, tas berniukas, kodėl aš kalbu. Berniukas, mergaitė, pavyzdžiui, moterims yra mergaitės principas, ne, kada mergaitės ieško tėvo. Kiek tokių yra situacijų daug, kiek labai. Kai mergaitės renka, tai nereiškia tėvas, tai vyras, kuris ten 20-30 metų vyresnis, gali būti 5 metais, bet ieško tiesiog. Kitaip sakant, dėmesio, užuovėjos galbūt trūko vaikystėje to tėviško, žinai, dėmesio ir automatiškai jo reikalaus. Kitą kartą pasižiūri į santykius, vienareikšmiškai modelis. Tėčio ir dukros. Kitą kartą vyras sako, aš net nejaučiu kažkokios ten netgi traukos intimiai, bet sako, rūpinosi kaip dukra, o jinai jį įsikabinusi, tai čia jau yra tas, bet abudu, žinai, yra kaip kirvis kotą atitinka pagal savo to momento suvokimą, tiek tas vyras, tiek moteris. Būtent. Jeigu kažkuris pradės judėti ir išlips iš to santykių, jau tada viso gero, žinai. Išmokti, dar kartą, mano galva, kad mes išmoksime komunikuoti, kalbėtis tarpusavėje ir atvirai, būti atviri vienas prieš kitus, nebijoti klysti, nes klaidų nėra, yra patirtis. Mes neturime daug patirties, ne, gyvenime. Mes atrodom, kad viską mokam. Va čia yra mūsų blogiausia dalis, kai mes pripažįstame savo, kad mes visažiniai. Kebra, man 7 metai, aš dar tiek daug nežinau. Ir tu tai pripažįsti? Ir aš pripažįstu, kad aš nesu tobulas, aš nemoku to, aš ne visada moku galbūt su moterimis, aš galbūt nemoku su kai kuriais vyrais kalbėti. Ir aš, nemoku, reiškia šitą, su moterim nemoku šitą kalbėti. Turiu išmokti, pripažinti. Netobulas tu esi. Bet žiūrėk, aš tau pasakysiu, dėl ko tu tai, kad kai tu tai pripažįsti, tavo vertė nekrenta. Savivertė, o kiti vyrai, tarkim, kur ten niekada nepripažins ir dar stos piesų, dar snukikam duos, nes yra žema savivertė ir aš visais būdais bandau ją kelti. Žiūrėk, turim moters klausimą. Kaip vyrui leisti savo priimti sprendimą kelionė į save? Kaip priimti pažeidžiamumą ir kad tai nėra silpnumas, nes dauguma tikrai laiko savyje ir bijo. Jeigu vyrai savo neleidžia, tai gali būti, kad jis laukia, čia iš praktikos tiesiog sakysiu, arba dovanų kuponų kokio nors. Per moterį. Nes jis laukia, kada mama priims sprendimą, nes galbūt jūs esat mama jam.
ir jūs priiminėti sprendimus ir jis laukia to, kada galiu išėti iš klasės, ne? Kada galima bus. Ir tada mama sako, dabar galėjai, nu gerai, nu. Tai va, jeigu tai yra pas jūs, tai gali būti vyras ir savo dar ilgai neleis, kol jūs paimsit ir nesakysit žalia šviesa. Ir užduosit vieną klausimą. O dabar kaip tu priimi, kaip vaikas, kaip berniukas, ar būt kaip norėtum iš pats priimti sprendimus asmeniškai kaip vyras. Ir jisai sakys, palauk, tai aš ir tai vyras. Ir jis aišku nesupras, apie ką jūs kalbat. Ir tada vėl mes grįžtame į instrukciją, kas yra vyras ir kas yra berniukas. Kaip mes įsijungiame vyrai, kada mes įsijungiame berniuką. Tai tu sakai, čia yra iš dalies ir moters atsakomybė uždegti jam žalią šviesą? Ne, moters nėra atsakomybės. Aš atsakau į klausimą, kokį jinai uždavė. Kad jeigu nori, kad greičiau, nes jūs to nori, jis to nenori galbūt. Kadangi tai va čia yra esmė, jis turi užsinorėti pats. Bet yra moteris, kurios yra išmintingų, sako, nu gerai, aš jam padėsiu, nes matau, jis nedašyla. Jis sako, nu va tau dovanėk. Kitaip sakant, netgi atlaisina vietą, terpė jam būti tuo vyru, nes labai dažnai moteris pati užima tą vietą ir būna ta, žinai, ta alfa moteris. Po to sako, silpnas vyras. Jei pačiai reikia pleisti biškutį teritoriją, kad jisai gali. Pats priima sprendimus turbūt. Labai geras dalykas yra vyrui, asmeninės kelionės, asmeniškai, pavyzdžiui, kiek mes kalbėjom su vyrais, tai didžiausia progresija buvo tada, kai paklausim manęs, sakau, šauk į bet kokią šalį vienas, be žmonos, be vaikų, be draugų ir leis savo pažinti, kas tu esi, susidraugau su žmonėm. Taip. Paklaus klausimų, kurių niekada gyvenime neužduotum jokiam kitam žmogui. Nes ten jis nepažįsta, tai jis nebus kaltinimų ir tu galėsi gal daug atsakymų. Ir žmonės praeikė, sako, kiek aš draugų suradau, supratau, kad aš net toks vienas, ten tokių pilna, eitų kaip įdomu. Jo ir pasitikėjimas savimi kyla, kai jis vienas pats sugeba ir sprendimus priimti ir už save būti atsakingas. Būtent. Ja. Faktiškai kiekvieną vyrą, paauglį, kuris jau keliauja link vyriškumo, reikėtų paleisti. Visus paleisti. Ir po to moteris nesakys, kodėl ten vyrai silpni ar neprisima kažkokios atsakomybės. Aš galvoju, kad žinokit, iš vis nereikėtų nieko. Man asmeniškai nepriklauso nei viena moteris šitame pasaulyje. Kaip ir aš nepriklausau jokiai moteriai. Tai yra neįmanoma, tol kad aš atėjau vieną šitą pasaulį ir išeisiu vieną šitą pasaulį. Bet aš galiu pasirinkti partnerį, su kuriuo galiu eiti ir mokintis. Mokintis pažinti save. Padėti tam žmogui galbūt užaugti. Nes mes tinkame, kad vienas kitam padėtume. Aš čia sugalvoju, mes čia įpratę susitikti, susilaukti vaikų ir numirti laimingai. Jo, ant to modelio tokio, kur niekas neanalizuoja. Kur pažinimas savęs, o kur kelionės, o kur pasimėgimas maistu, o kur pasimėgimas savimi, kur geri drabužiai, kur spa, kur masažai, kur daug dalykų, kur mes absoliučiai dažnai neleidžiam savo. Vat vyro paklaus, kada tu turėjai paskutinį kartą masažą arba kada buvai spa centre. Vyras sako, nu tai kai žmona nori, tada mes važiuojam. O kada tu nori, o ko tu nori? Jis gal net nelabai analizuoja, ko jis nori. Aš nežinau, ko aš noriu. Aš žinau, ko mano žmona nori. Tai čia irgi yra blogai nemeilė savo, nes jis savęs neanalizuoja, bando tenkinti kitų poreikius, kaip dažnai vyrai, aš ariu, ten per kelis darbus atiduodu visą save, o po to moteris rado meilužį ir išėjo, kur kartu žydės. O sako, aš taigi apie save niekada negalvoju, štai ką reiškia iš tikrųjų prioritetas, galvoti apie savo poreikius, nu kaip nepamiršti savęs. Tada eina partneris, žinai, ir tada visi kiti dalykai, būtent tie prioritetai. Žiūrėk, yra moters klausimas. O kaip ir kada iš vis pradėti kalbėti apie intimius dalykus? Gal pradėti nuo kokių kortelių ar ko? Nu, ale nepatogu, čia, žinai, nu, Šiandien ateini ir pasakai, klausyk, aš noriu pasimylėti taip, kaip dar niekada. Aš nesu bandžius to, o ko tu nori? Ką tu čia prisiskaitai knygų nesąmoningų, kad čia video prisižiūrė, kas čia tau daras. Ir aišku, bus nepatogu, bet, žinok, nežinau, man asmeniškai labiausiai patinka pasiimę, taip tiesiai veidą, man metų ir aš taip... O čia toks nauji santykiai, susipažįsta su nauji žmonės, ne ten laisvi, atėjo pasimatymą, nu ir klausia, kada. Aš visada parodyk visas blogiausias savybės iš karto. Per pirmą pasimatymą. Per pirmą pasimatymą parodyk, koks jūs esi blogas. Ir jeigu tai tiks, tai jau turit kažką jau augti kartu, žinai. Nes jeigu rodysi, koks tu esi geras ten būsi, nu tai yra nesąmonė. Dar moteris klausia, kaip kalbėtis, kai su partneriu, kai jis nenori girdėti ir priimti kitokios nuomonės. Iškart menkina, kritikuoja, puola į agresiją ir sako, tu išprovokuoji. Jis įginasi, jam nepatogu kalbėti. Gynyba. Čia greičiausia berniuko pozicija. Čia, kaip tu sakai, intimumas, kitam žmogui prisilietimas, viskas, čia neliečiu.
viskas, tu jau supranti, kad jo ant tiek yra problemų, jeigu žmogus bijo priliesti, va, tiesiog. Tai kaip kalbėti, vat, kaip patartum iš vyro pozicijos, kai taip pat? Sako, tu išprovokavai mane, kaip pasikalbėti? Berniukas įsijungi vėl berniukas. Tai ką, eiti mamos poziciją? Ar kaip ateiti tą lygiavertiškumą? Iš mamos, jūs moteris, nenorit, labiausiai mylit šeimoje ką? Vaikus. Ir jūs labai dažnai savo principą nesąmoningai tai padarot. Kalbat su vaiku ir staiga jungit vyrą ir jūs tą pačią... Neperjungia, ne? Net nepersijungit į žmoną ir tu klausyk irgi iki kampą. O jis tada gins savo poziciją, kad aš O negaliu. vyras, kada ginasi, vat kiek mes diskusijų turėjom su vyrais, mes padarėm 1000 vyrų apklausą ir uždavėm klausimą. Kodėl įvyksta taip? Sako, jos myli labiau vaikus ir vertina labiau juos, netgi šunis negu mūsų. Sakau, nuostabu, sakau, reiškia, jis savęs nemyli. Nes sakau, mylėtumėt save, tai sakytum, Brėžtum ribą ir sakytum, aš nebūsiu santykiuose. Sėdė automobilį ir žiūrėk, jau Amerikai sėdė ir tada atsiranda savivertė. Taip. Dar aš paantrinsiu, moteriai, jeigu vyras, tai jūs dabar atsisukti į save. Aš labai mėgstu atgręžti moteris, tai nepatinka, nepatogu, bet galvokite tada, kokia kalba ir kaip ateinate į vyrą, kad jis jūsų elgesį priima kaip agresiją. Ir sako, kad tu provokuoji, gal ten tikrai yra provokacijos. Ar jūs ateinate empatiškai tiesiog pasakodama per save, ko aš norėčiau. Nes kur vyras pajaučia puolimą, tujinimą ar kritiką, jis automatiškai ginsis. Kaip tu ir pasakei, gynyba. Tai žiūrėkime ir savo kalboje, kaip mes norim, kad su mumis kalbėtų. Tai jeigu aš noriu būti išklausyta, tai kaip aš kalbu, kad mane girdėtų. Jeigu mes matome priešą save, priešais mūsų, aš esu tavo vyras, aš esu tavo vyras, tu mano žmona, pavyzdžiui, ir aš visą laiką gaunu tą tokią jaučiu puolimą, nors tai ne puolimas. Tiesiog tu kaip bandai kaip mama, berniuką, taip, kaip moku ir einu per tą puolimą. Tai aš bandau gintis. Taip, natūraliai. Jeigu jūsų vyrai ginasi, vadinasi, žiūrėkit, kur jūs jį puolate. Ir tada tu užduodi savo klausimą, palauk, klausyk, tau netrodo, kad aš su tam kaip su mama kalbuosi? Užduokit tokį klausimą ir sakys, bet tu elgiesi kaip mama, tu bandai su manim. Ir tada esmė tame, kad kodėl vyrai persijungia tą mechanizmą į tą berniuką, tai čia yra, geras klausimas, bet čia yra vaikystės, tiesiog neįspręsti dalykai. Tiesiog vaikystės. Sprendė su moterimi mamos reikalus. Dėl to su žmona jūs turite įspręsti. Vienareikšmiškai. Bet mano galva, kad reikėtų šitoje vietoje atvirumo. Kartais dviejų žmonių neužtenka. Aš suprantu, apie ką tu kalbi, kodėl tu skai sesijose reikalingi 2 žmonės. Vyras ir moteris. Ir 3 asmuo. Kuris padėtų išversti. Sako, aš išversiu jos kalbą, o tavo kalbą išversiu į tavo kalbą, žinai, ir tada tu juos Nes kitaip čia bus visiškai. pareigis. Jie kalba apie skirtingus dalykus ir dažniausiai jie mano esantys skirtingose santykiuose, nes užstrigę skirtingose savo nuoskaudose, poreikiuose. Vienas sako, taigi čia viskas gerai mūsų santykiuose. Moteris sakys, aš visą gyvenimą tylėjau, kaupiau, pavargau, skiriuosi. Vyras sako, iš giedro dangaus. Yra tokia labai gera sąvoka, sako, kai priešais tave stovi moteris ir kalbasi diskusijose, tai mes suprantam, kad mes turime moterį, mes turim diskusiją. Bet jeigu moteris pakelia rankas ir kažką jau pradeda mustikuoti, mes suprantame nesąmoningai, kad mes turime sparingo partnerį. Ir mes pradėjom gintis, nes moters emocijos, sparingai, jau smūgiai eina. Jie priima kaip smūgiai, o iš tikrųjų nori mums padėti, o mes galvom, kad mes norim kovoti. Čia juokingiausia dalykai. Jo. Tai kiek daug pareina iš tikrųjų nuo moters, kaip jinai pirmiausia atsineš, tokia bus vyro reakcija. Būtent. Aš sakau tokią frazę. Moteris, pasižiūrėkite, kaip vyrai elgiasi su jumis, tai yra jūsų nuomonė apie save pačią. Jis tiesiog yra atspindys mano pačios, ką aš galvoju apie save. Jeigu jis mane žemina, vadinasi, aš pati savęs negerbiu ir toleruoju tokį elgesį su savimi. Lygiai tas pats vyroje, ne? Todėl aš dar kartą sakau, ačiū Dievui, kad šitam pasaulyje yra daug narcizų, nes jie mus mokina mylėti save. Aš žinau, kad visos moteris dabar labai ant šitos temos pasinešusios. Negerkit narcizų, kovokit su jais, padarykit juos, norės nugalėtis, reikia numalšinti. Vėl įsijungia mama ir aš tas berniukus numalšinsiu, aš jas pastatysiu vietą ir jis klausys, jeigu ne, aš dar 2 pastatysiu jam, jeigu ne, išmesiu iš namų. Ir vėl, o narcizas mokina ką? Mylėk save. Žiūrėk, turim vyruko klausimą.
Ačiū už nuostabės įžvalgas. Kaip jums abiems sekasi santykiuose su savo partnerė ir partneriu? Ar turite trigerių, su kuriais kiekvienas dirbate? Pasidalykit, Dieve, labai Dieve. įdomu, dėkoju. Tai čia reikia kitą laivą daryti, ne? Čia reikia kitą laivą. Belekiek, žinok, trigerių, žinok. Mane žmona tikrai trigerina ir labai gerai trigerina, profesionaliai ant to. Tiesiog paėmė, žinau, ką reikia į tašką padarė, Donatas nėra paėmė, bet aš žinau, ką reikia daryti. Kaip susitvarkyti su Turite emocijom. instrukcijas viens kitam. Aš sakau, aš tuoj grįšiu. Sidedu kėdus, grįžtu, dabar galiu kalbėti. Tada viskas paprasta. Jeigu aš sakyčiau, kad pas mane idealiai santykiai, čia pas mus mes kiekvieną dieną šokoladą. Ne, pas mus yra. Kartais mes kaip dvi alfos ateinam ir kovojam. Ir paskui pradėjom supros, kad mums nereikia du alfas. Kažkam reikia nusileisti ir vienas kažkuris protingesnis arba išmintingesnis nusileidžia ir mes randam bendrą kalbą. Viskas yra įmanoma. Duok Bet reikia- raktą, koks yra raktas, vat, kažkoks, žinai, patarimą kažkokį porom. Duok kokį vieną patarimą, kuom jūs vadovaujatės, pavyzdžiui, savo santykius, kas yra tas. Kažkuris vienas turi būti išmintingesnis ir Tam nusileisti. tikroje situacijoje, ne? Visose situacijose. Visada bus vienas išmintingesnis. Bet ne visada vienas nusileidinėja, Ne. kuris tampa aukos pozicijų, bet keitalioja. Persijungi. Vieną kartą vienas išmintingesnis, kitą kartą kitas Pritariu. išmintingesnis. Nes jeigu šitam sprogo bomba, tai tada šitas turi būti išmintingesnis. Taip. O jeigu šitam sprogo bomba, tada šitas turi būti išmintingesnis. Nes tam, kur sprogo bombas, jau pamiršau, kas yra išmintis, jisai... Ir jeigu kitas pasiduos tam pačiam ir ateis į tą liūną sprogimo irgi, tai abu ir taškysis. Mes visi atėjom štai pasaulį tobulėti. Ir mes tobulėjom. Ir nesvarbu, kiek tai užims laiko. Galbūt visą gyvenimą. Yra pasižiūrėkit, močiutė su dėdukais. Va, einam ir žiūrėkti, ten meta į dėduką pagaliai. Netgi tame amžiuje, kiek yra dar neįspręstų reikalų. Iki tiek dar nepradirbo. Jo, mes čia galvom, kad čia pagyvensim 10 metų, 15 ir staiga pas mus visų santykiai tobuli. Ne, nei vienų santykių nėra tobulų. Ir mes turim tai pripažinti, kad nei vienos šeimos nėra tobulos. Visi yra procesai ir tam tikrus darbų. Vieniem geriau sekasi, kitiem blogiau. Tiesiog klausimas, ant kiek abu sąmoningai ir labiau nori tobulėti tame. Taip. Pripažinti netobulam tai yra nerealiai stipru. Taip. Aš dar irgi paantrinsiu apie savo santykius. Tai mokytojai esame viens kitam. Kovojat daug? Iš tikrųjų yra tų konfliktų ir jie privalo būti, bet žinai, kas man yra fainiausia, kad per tuos konfliktus mes ne šiaip išsitaškai ten, žinai, ir po to vėl ant to paties grėblio. Sėdam, kalbamės, esam padarę susitarimus ir iš kiekvieno konflikto įsinešame kažką ateičiai ir po to nebesipykstam dėl tų pačių dalykų, dėl to vyksta augimas. Kaip sakant, va čia ir yra grožis, nes konfliktai yra reikalingi, nes tai kalba apie mūsų poreikius, kad aš kažko noriu, kaip aš apie tai transliuosiu. Bet mes žinome vienas kitą. Pavyzdžiui, būdavo, aš tokį pavyzdį duosiu. Anksčiau santykių pradžioj, kol aš dar taip gerai nepažinojau, trigerinausi, kad jis, pavyzdžiui, jeigu ten mes susipykome, atsitraukė. Iš karto mano tokie vidiniai, gal jau čia nebenori manęs, žinai. Ir po to mes aiškiai išsiaiškinam, sakau, klausyk, ką reiškia, kai tu atsitrauki, sako, man reikia erdvės. Ir tai nieko nereiškia, tai nėra nieko blogo. Aš tiesiog grįšiu, kai jau būsiu pasiruošęs kalbėtis apie tą konfliktą, dėl kurio suspykom. Aš kai tą dalyką išsiaiškinau ir supratau, man toks lengvumas, aš žinau, apie ką tas vyras, žinai, aš tada einu koncentruojuosi į save ir mes tada grįžtam, aš nebedarau pušo, tai kada kalbėsim, tu jau čia, žinai, kaip yra svarbu išsiaiškinti tas instrukcijas, apie ką mes esam, aš galbūt esu ta, kur noriu greičiau išsiaiškinti, bet dabar aš jau esu, žinok, atsipalaidavus tame, ir man jau nebereikia netgi to čia ir dabar, nes aš žinau, kai jisai grįš ir mes pasikalbėsim. Kitą kartą jau jisai pats pirmus pareina, sako, tai tipo, tu čia nenori aiškintis. O aš čia tokia, čia jau žinai, jau į save koncentracija, bet mes esame priėmę sprendimą būti santykiai ir dirbti jame. Aš galvoju, kad, žinai, kas yra svarbiausia, mokėti kalbėti atvirai ir nebijoti. Būtent. Nes nepatogių klausimų nebūna. Yra tiesiog nemokėjimas pripažinti. Tai matau dar kažką. Jo, rašo moteris, sveiki, kaip tvarkytis su tuo, kai vyras vaikystėje buvo nepaminėtas mamos, tikriausiai meilės trūko. Ir tai santykiuose stipriai atsiliepia. Kad jis labai, matyti, eina į tą, žinai, prisirišimą, nori tos moteriniškos meilės iš moters. Kaip moteriai reaguoti elgesi? Vyram tokiem labiausiai trūksta tai apkabinimų. Vyrams labai svarbu apkabinimai, palaikymas.
Aš žinau vieną, jeigu moteris vyrą palaiko besąlygiškai, jis daro Tiki, bele pasitiki. kokius stebuklus. Galbūt Taip. netobulas, galbūt ta moteris daugiau už jį išdirba, galbūt jinai geresnį netgi darbą turi. Bet jeigu jinai turi tikrai tą palaikymą jam suteikia, jis jaučiasi, kad yra... Kaip suteikti palaikymą? Kas vyrui yra palaikymas? Vaduok man. Ta prasme, pasakyti, ką tu be padarysi, viskas bus gerai, aš tai tikiu, vad kas dar daug tų Palaikymas, įrankių. nesigaunas, viskas tau gausis. Eik daryk, ne tai, kad tu bėg ten stumti į kažką, nereikia, tiesiog tau viskas gausis. Tiesiog tikėti ir Aš tikiu pasitikėti jo tavim, vedimu. tiesiog tavim tikiu. Aš žinau, kad tau gausis, viskas. Ir tai vieną dieną suveikia kaip labai gera programa, nes jūs tiesiog duoda aiškumą. Aš tave palaikau. Žinai, kaip vadina šitas dalykas ir Žinok, tai yra... aš tau dabar sakau, aš tave palaikau visuose tavo Viskas. sprendimuose. Aš laisvai galiu eiti būti savimi, nes žinau, kad nėra nuneigimo, Ir kritikos. dabar sakau, žinai, tu labai šūdina ekspertas, santykių ekspertai ten. Ir tau, aš tokį netikiu. Ne, ir mes einam į kovą. Ir aš vėl tada sakau, atsiprašau, išmetu tai, tu tikrai pasieksi, nes aš tam tikiu. Ir vėl, ant kiek tai veikia teigiamo programavimas, kai veikia žmogų. Įsivaizduok, kai šalia tavęs, va diena iš dienos yra tas partneris, aš pasakysiu tą patį, aš žinok nebūčiau čia nuėjus, jeigu nenoriu palaikymas iš šono. Jis man nuolat, aš tokia, žinai, pradžioje, kai pradėjau savo veiklą, aš galvoju, kad čia nesąmonė, jis sako, relax, aš tau pasakysiu, jeigu čia grybą pjausi. Ir aš žinai, ką nors darau, kaip tu manai, aфиgenai, varyk. Žinok, tikrai sakau, jo buvimas šalia, ačiū tau, tikrai prisidėjo, nes tas palaikymas, aš savim tiek netikėjau, kiek jis man tikėjo. Mums iš visoje mano galva, kad iš vis visuomenė, ko labiausiai trūksta, tai palaikymo. Nu, pavyzdžiui, kodėl vyrai atvažiuoja vyrų stovyklas? Jiems labai trūksta vyriško palaikymo, supratimo, besąlyginio supratimo, kad ir kokias baisiausias gyvenimo klaidas padarė, kad ten jau ten, jiem atrodo tragedija, man tai yra tiesiog mini problema. O jiem tai yra gyvenimo tragedija ir tu supranti, kad jam reikia palaikymą. Jis gauna palaikymą, jis susidėlioja, jam viskas aišku, sako, dabar žinau, ką reikia daryti. Lygiai tą patį moteriai. Žinokit, vat kiek buvo moterų stovyklos irgi kalbėjom ir diskusijų ir dabar jam sako, Donatai, aš sekasi, aš verslą sukūriau, aš tą. Palaikymas. Mums visiems trūksta labai palaikymo. Visiems kiekvieno apskričiai. Trūksta, nėra, va, pavyzdžiui, nu gerai, yra tai moterų ratai, bendruomenės. Nereikia, aš sakau, nereikia nei moterų ratų, nereikia bendruomenės. Yra, va, moters ir vyras, nesvarbu, vyras žmona, du draugai, du draugeliai, nesvarbu kas, kokią formą pasuk, bet jeigu jie viens kitą palaikys, užtenka vyrui turėti vieną draugą, su kuriuo eitų ir jie palaikytų ten vienas kitą. O jeigu tas kitas draugas koks nors nesąmoningas sakys, eik, ta tavo bomba, palik tu ją. Ne, tai jis turi būti palaikymas. Palaikymas, čia ne palaikymas. Bet žinai, bet aš ką noriu pasakyti, kai trūksta vyrų bendruomenių, va tokių, žinai, sąmoningai eina į stovyklas. Pati blogiausias dalykas, ką aš girdžiu, pavyzdžiui, iš moterų rato, kur ateina moteris, sako, įsiskirk su vyru ir tu baigsis tavo problemą. Tame rate taip patarė ne kažką, ne? Tai aš sakyčiau, žinot, įsiskirti labai easy. Paėmėjai, padavai dokumentus ir įsiskirti. Pabėgti. Bet, įspręsti. Nu, maksimaliai, kiek tu galėjai išspausti iš to. Ir tada jau, jeigu tikrai jau viską išbandė ten, visų pasaulio jau ir neveikia. Nu, tik taip. Aišku, galimas ir kitas variantas, kai kurioje renkasi tiesiog pabėgti. Bet, tai čia greičiausias išėjimas, o ne dirbti tame. Bet mano galva, kad koks sprendimas bebūtų jūsų pasirinktas, tai yra tiesiog sprendimas. Ką jūs gerai, blogai, nuimkit vertinimą. Tai gerai, o tai yra blogai. Būti kartu blogai arba gerai, nebūti kartu gerai, blogai. Kartais žmonėms reikalinga pertrauka, būna pasidaro mėnesių pertrauka ir viskas. Žmogus pasidėjo su savim, jis išanalizavo visas savo nesąmonės, ištraukė visus savo baubus, grįžta, sako, aš dabar žinau, kur aš klydau. Donatai, čia tu kalbi apie sąmoningą vyrą, kuris atsisėdęs per tą pertrauką analizuos, o kitas per tą pertrauką varys ant antros pusės, ten, nu, tu žinai, bet ant kiek vis tiek reikia to tokio savianalizės. Ir norėti, jis turi norėti analizuoti savo elgesį, o ne ant kito. Aš galvoju, žinau, kad tai yra paprasčiau. Čia tik gal mano matymas, aš nežinau. Aš suvokiu vieną, kad gyvenimas yra toks nuostabus, jeigu kažko aš nesupratau, tai man gyvenimas taip... Dosper. Visada duoda tada, kada reikia. Ir aš greit suvokiu. Tai kartais, jeigu jūsų vyras ar moteris nesupratinga, duokit laiko. Kažkas sudėlios visą tai. O žiūrėk, moteris rašo, kaip reaguoti, kai vyrui niekas neįdomu, kas susijęs su jo moterim. Tai ko jis tada sėdi santykius, jeigu jam neįdomi? Tai jau... Čia moteris savęs nemyli, ką mes santykiuose su tokiu. Jūs jau po 12 raundų sparingo jau esat, kai jau viskas jau
vienodai. Čia kažkuriam dabar reikia daryti sprendimą. Kažkuriam Kuris reikia- pirmas pradės mylėti save, ne? Jo, kažkuris pradėjo mylėti save ir pradėjo kažką daryti. Keisti. Dovanau vyrų stovyklą pas Kantakevičių. Geriausia atsiliepimą apie šitą stovyklą. Ačiū. Nu ką, Donatai, turim dar 5 minutės. 5 minutės. Dabar klausimas, dar galite užduoti, arba mes galim tada padiskutuoti. Nu, duok dar Gerai. kokį. 5 minutės aš galvoju, kad reikėtų reziumė padaryti. Užbaigimą. Nu tai gerai, tai mes pradėjome temą nuo to, ar kaip mes suprantame tą intimumą, Intimumą. ne? Tai va dabar ką mes išsinešame? Ar mes susivienodinome savokas, ar supratome teisingai, kas vyrui atrodo tas intimumas ir ko vyrui reikia iš moters Man ir ko trūksta moteriai instrukcijų. reikia iš vyro? Man šitas pokalbis yra nerealiai geras. Nu Fantastika. vieną dalyką, ką įsineši. Suvokimą, kad truputėlį mes turėtume kitaip suvokti moteris, nes mes vyrai, mums sunku suvokti moteris, realiai pripažįstu, žinau. Nes mūsų mąstymas yra visai, mūsų smegenys ir mąstymas yra visai kitaip formuotas. Jeigu mane formuotų, ne tik tai būtų, pavyzdžiui, ne, mane arba kitus vyrus, daugiau formavus ne vien tik tai moteris mokyklos, o daugiau būtų formavę daugiau vyrai, visai kitokie. Aš pastebėjau vat, iš paauglių stovyklų, kurie vat, paaugliai jau praėjo 7 metų, 6 metai, kai kuriam, jau jiem 21-22 metai, kai kuriam. Jie turi visai kitą, nors kokie jie buvo ir kokie užaugo. Nors jie neturi absoliučiai tėvų. Aha, vyrų, tėčių, ne? Bet jie turi besąlyginį mūsų vyrų palaikymą. Visada. Gali parašyti, paskambinti, aš visada atsakysiu. Ir vat, kai kurie iškai užsienyje turi verslus, turi YouTube kanalus, turi daug dalykų. Esmė tame - palaikymas. Kitaip sakant, vyrų bendruomenė, vyrai aplink net nebūtinai, kad tėčiai, nes kitą kartą turėti tėvą, dar nereiškia, kad tu turi tą vyrą šalia ir kokį pavyzdį jisai rodo, žinai. Nebijoti. Tiesiog nebijoti niekam. Leisti savo būti pažeidžiamam, leisti būti savo netobulam, netobulai, ne. Pasakyti, kad aš noriu tai ir jeigu aš to neturėsiu, pat, pavyzdžiui, vyrams, ne, labai svarbu minėtas, inetas, finetas, ne. Kaip mes paprastai sako, ateina vyrai, sako, Donatai, aš turiu didžiausią svajonę ir man žmona neišpildus. Bet ko tu nori, sako, aš taip norėčiau, kad mano, bet tik mano žmona, kad man taip nučiulptų, kad aš būčiau 9 dugnu. Tai visi to Susiduoja, aš noriu to. Ir sako, aš kalbuosi, sakau, bet pas ją yra, supranti, trauma ir jinai negali padaryti, jinai nėra kalta. Tiesiog jai reikia pradirti kažkokius dalykus, kažkas ją labai skaudino, kažkas su ją pasilgė labai negražiai, nepagarbiai ir tai gavosi. Viskas. Ir jinai tau neduos to, kol nesusitvarkys. Duok jai laiko. Bet kaip jie sprendžia tai, supranti, mes ant paties galo dabar likus 1 minutė einam prie esmės, supranti, kur čia. Bet va čia ir yra. Tu neįsivaizduoji, kiek aš turiu moterų klienčių, kuris sako, aš negaliu to daryti, nes aš jausiuosi KBL ir taip toliau, nes tai yra suformuota kažkur iš praeities, kad tai yra blogai ir netgi kalbant tik partnerystėje, supranti, vienas su kitu. Žiūrėkit, aš jums taip pasakysiu, paprastai moteris, jūs išgirskit mane paprastai. Norit būti turtingus ir norit daug pinigų. Taip, viskas. Ar dar yra klausimų? Tai, bet žinot, vat, ką aš noriu pasakyti, vat ir moterim, kurios turi tam tikras ar ne traumas ir tai yra normalu, tai yra gyvenimas, būti pažeidžiama ir kalbėti su savo partneriu, kad aš taip jaučiuosi, gal man yra sudėtinga tai daryti. Pagalvokit, ko norėtumėte iš vyro, bet to intimumo, kad jis kaip sukurta erdvė, gal sakys, gal tu manęs nepušink, neskubėk, priimk mane, kad gal aš ten nueisiu ilgą kelią, kol pasieksiu tai, bet kai moteris jaus, kad vyras šalia empatiškai ją supranta, aš suprantu, kad tau buvo sunku, gal nori papasakoti ar kažką, davai aš tavęs nepušinsiu, bet kartu dviese ir spręskim tas traumas. Ir tada jinai jausis laisva eiti į priekį su tuo vyru. Taip, bet, moteris, nepamirškit vieno dalyko. Jūs kaip kartais su vyrais elgitės kaip su vaikais, nes jūs nemokate išjungti iš vaiko priežiūros ir vyro priežiūros. Kartais vyrui nereikia tiek daug dėmesio, kiek jūs norite jam duoti. Arba pas jūs atvirkščiai būna, arba tada iš jūs neduodate. Ne, jinai duoda tiek, kiek nori pati gauti, supranti, dėl to ir varo į vyrą. Bet tada šitoj vietoj reikėtų kiekvienai šeimai, jeigu čia panalizuoti tiesiog. Nekritikuoti, nespręsti teisingi visi ar kalti, tiesiog panalizuoti, o kiek realiai skiriu vyrui dėmesio, o kiek skiriu vaikams. Moteris ir nori gero sekso, ne tik vyrai rašo moteris, taip? Tai mes žinom viską apie tai. Mes žinom apie tai. Mes puikiai žinom, nes ir tai yra svarbu, visos pusės yra svarbios. Negali būti tik tai viskas vyram. Tikrai ne. Ir negali būti vien tik tai viskas svarbu moterims. Tai yra abiejų. Nes du žmonės gali padaryti
kosminius dalykus. Arba pat sugriauti visą pasaulį tiek savo, tiek kitų. Taip. Tai ačiū tau, ką tu įsinešė, o aš už moterų, vat, kas man surezonavo, ar ne iš mūsų pokalbio, kad kai vyrui reikia atsitraukti, moteris negalvokit, kad tai yra apie jūs, kad jis dabar čia jūsų nemyli, tiesiog duokite erdvę vyrui ir eikite, rūpinkite savimi, būkite tą moterimi, šalia kurios tas vyras norės būti ir grįž, kai jam bus laikas. Gali būti jūsų tiesiog per daug. Nu. Eikit tada tarp moterų pabūkit ir išliekit savo emocijas. Tikrai taip. Tai va, gero. Nu ką, faina buvo, ačiū Donatai, faina, kad apsilankėjai ir ką, jeigu turėsit klausimų, rašykite, mes šitą laivą išsaugosim ir ką, iki sekančio. Iki sekančio. Viso.